Make love, don't fight. Let's fuck tonight. Everybody get up. Galiu pasakyti apie mūsų kupranugarius. Nu ką, myli kupranugariai vaikučius, myli. Myli vaikučius. Sezonas atsidarė. Žiemą buvo sunkiau kupranugariam. Artūras jau ruošiasi renginiui, prieš pat išvykdamas jis guls štai čia ant šito masažinio stalo. Ar ne, Artūrai? Nu čia ne šeštų reikalas, bet aš jums padėsiu, prašau. Ačiū. 7 litai bus. Kokių pageidautumėt vis dėlto vestuvių? Ar kokių tai prašmatinių? Ar norėtumėt labiau tradicinių? Nu, vat, norėtųsi žinoti. Supratom. O jūs mylit lamytas? Nu, o kiek kainuoja? Lamytas myli. Mylu. Kiek kainuoja? Sutarsim gal. Kiek duotumėt, ponas? Na, einam sutarsim. Kur sutarsim? Nu, kur čia, jūsų ofisa? Ponas čia ofisas, lamytas. Come here. Do, re, mi, fa, fa, sol, la, si. What?